Gerai, skauts į čia vienas, vien iš karto į ten pašokit, kitas į vidų ir tiesių kelių važiuokit, jeigu pamatysit, kad čia skautas apsišviečia, iš karto nusukinėkit į griovį. Tu sevenai in čia už akmens, tu sevenai in čia, tu sevenai in čia, atsijęsak užlip nuo čia pašaudyk, biškai čia čipai čia važiuojam. Du čipai į tą pusę pasukit. Du paskutiniai du čipai į ten pasukit. Bet rizėlį sulūkų mažas. Nu da. Atsijęsak nuo šito kalniuko. Apollo, tu čia, ne? Nu tai jau tu pravažiavai mindulėlį, ne? Jo, jo. Jau tu ten važiuoji. Ai, ne, nu tai gerai, aš važiuoju. Nu. Na, nepasilieka mūsų čia kur nors viens. Ne, ne, ne. Tu jau su tenai paliau duonį, tu jau atsistok. Critical hit. STRV, nahui. STRV blindis pasiūrėjom. Galėtų ir pataiko. Jūs tu sevenai, nu tai chujovai. Jisai vis tiek važiuoja jam pohui. Ja, pavažiuojam biškį atgal su čipui, kad išlyštų pilman dvuko ir betio zėlio. Jis jau ašku negerai, bet... Čia kurva, diversantų tu sevenai, du keturių ašku. Jis toliau nevažiuos pidėjus. Arta turim, tai arta gali jam paskatinti. 600 noriu matyti. Norėk čia gali tek priiminėt kažką. Baisu. Trečius, blėt. Kaunai, palik tą vidų. Šitą febjarą, bėg visi trys febjarą, iššokit tą gaidį pjauti. Ai, nu, dar išduodžiu, ar tu? Nikuja nevažiu. Žinot ką, žinot ką, turi arką. Čia bus rimta, blėt. Ne, norit jūsų džifis bėg? Ne, ne, ne. Tu sevenai inflysp čia už akmens artą, palyf čia kur nors. Trys abijai, važiuokit čia pjauti, CS'u čia atvažiuok, kad galėtų... Tai ko, tas Heroes'as nebėg? Heroes'as? Aš jau taip pat tik mirės. Važiuok ir išvažiuosi, tie atretai net nepasisuks, nakui. Tai tiesiai mane žiūr visi. Tau išvažiuot per čia reikia ir viskas. Tis... Ką? Nu, moki važiuoti. Du tankai stovi čia. Tai tada nepjaukit to abijarą. CS'a flik čia. Neįvykėlėme. Aš jam landą pės atsitraukau. Aš kuva... Švies padaršau visu. Jūs vienai gali šitas per vidų įvažiuot? Gerai, mindulėlius važiuoju. Jo, važiuok šitas, jūs vienai iki čia. Ne, aš matau, jeigu jų atrėti čia užpušins mus, a ne? Užlipsim ant viršaus. Ir papjausim. Pervo jūs perpės, ne? Tai tada gladiatorių, blėt. Mes arčiau kūrų turim būti su kurvaro. Žygi, atgau paduok kuratoriu. Čia jie kažką žino. Aš čia piktai blandus kapuoju. O bet negalėtume nuos pusės turbūt apušint, kol jie fatai fetrečiai apsisuks nakui mūšio baigsit čia. Tipo visi? Nu, tipo visi. Ble. Paliekam tu sevenai, na, ten Kaunų ožį, plėt ir viskas. Važiuokit su visais. Visais čipai patgal varykit dabar. Man čia liktų žapmės. Jo, šitą dabar čia žaivtų likit čia, tu sevenai sėgi gali pabėgti čia. Jo, ir nupušinsim tam į viską. Čia pasibaivysiu ir viskas, na, tegu jie kūra... Leopardas yra. Nu, o, blėt jau jie artų labai. Tai važiuokit, važiuokit. Važiuokit, važiuokit. Ką centrui daryti? Kūras priimsim. Važiuokit visai lauk tenais, išvalykit, na. Blėt, čia bus įdomu. Kūras, na, laikys kardamą. Na, kur mes jau mulinės galingi. Ant viršaus uždygti ar ant viršaus pizdė. Šitą Apple kotelį run, nakui. Taip, irgi, kur nors. Gerai, davai, bandom. Atvažiuojat, nukrentą plėšę. Max fokusas, blėt, max fokusas. Nebūs ten. Mindulėlį pašvietė. Su CS'u nuo viršaus. Ką matot apysą? Viskas, važiuojam, blėt. Dabar nekuriu ten leopardas. Čia, blėt. Nu, tai užlipsi ir galėsi. Kaip mes nukriskit su čipu. Bėga jie, bėga, bėga. Nukriskit ir su piskit. Tai aišku, bėga mūsų toliau. Važiuojam. Per vidurį važiuojam. Aš mindulėliui padėsiu. Ui, blėt, keturvišas. Blėt, mes jų nepavėjam, nahui. Ką jūs buvo man pasakojat? Šaudyk mindulėliui, bauduok, nahui, skaudyk. Keep pushing. Atvažiuojas kas ten. Čia jau galėt. Galo. Juose atrėti kurva neusivyščia, nahui, manis.
Pasižiūrėjau, kad šitą kampinį turit nusikart. Taip, taip, taip. Varo, varo. Nusišvarot, nesiramint tiesiog. Meee. O jūs ten neišsišimsit? Bliat, kur den mane išmėsiai? Ar to kada? Įmūkė turvykš. Ne, patai. Ką mes? Jūs ten įsivalysit ar ne? Taip, taip jau. O, bėg į jų bazę, nakui. Ne, jau ne. Nuimsiu aš jį. Ten stierva kampe, stierva kampe. Da, važiuokit iki to kampo ir viską čia. Jūs sevenai nuvilčiau, paminkite bjarą, tada būbušą ir viską. Bliat, šitai vėlai. Aš nežinau, kur stierva. Atsargiai, stierva kampe, stierva kampe pas juos. Bet, ko spajau, tai važiuojam visi ir viskas. Važiuokit, valykit tą čipą, nakui. Tu sevenai nelikit. Nu, bet rasėlį važiuo. Aš ant stūno be variklio, nakui. Reikia leopardinai. Nu. Nieko ten nėra, nieks nešiš. Bėgimas, kaip va. Jau gal pabėgus ant stero, bet nebuvo. Kūrai atsargiai, čia yra trečias. Stero ten bus. Aš bėgu ir viskas, bliat. Vai, nesukama. Girdi tą dainą, aš bėgu. Man šokant jau? Kurva man. Nešok. Žiūrkė. Galėfti atreti mane gaudyti. Važiuojam, stervą. Šis plikam vaukė. Palauk. Šia, bliat. Apie mūsų CFS. Ką čia darom tam? Pūšinose, tai čia. Jūs nenusirinksit ten tos stervos? Nu tu ar ten ahu mūsų. Žygi, to reikia ją nuimti. Padėjo. Ir šokit tada dusiusi vienai ant atrečio šokit. Tu ją privalai nuimti, bet. Čia tuoj bus blėt linksma. Tas trečias, nu, nenaudingas, čia gali kimarni. Tu imkit, jūs jūs mane gali nuimti. Gerai. Aš nakui riepau jau simuti, nes va kada rėda. Aš galvoju, dėl ten jau tvarka nevyksta. Viskas gerai, na, sušaudysiu, man tą parodyk. Oj, tam nuneštų peruką dabar. Nu, ponio. Eizu, žinu. Ksėtai geimeris. Nu, aš žinu. Kokteilį, davai. Maladėts. Blat, nepasimušė stogą iš fulgazo. Ir karočia, galvoju, kodėl debilai mūsų važiuoja per apačią? Paaiškinau visiems, kad pro viršų atvažiuokit. Man reikėjo žinot, ar tu algalufą, kaip tu algalufas lėkstis. Goldinis. Jo, nes jeigu tu prapeisi algalufą, aš tada laimėsiu Arlenbergą kitą valandą tapt. Tada, nes tada aš turiu 22.5 sandivirį gynybą, bet jeigu tu ją turi mūšį... Aš lyginę dabar ką tik kūrą... Ai, aš šitą galėjau setą filmėti. Jo, ar tu turėjo, bleit, oho. Gerai, supratau. Į tave kestį žiūrė. Supratai, ne, man duosiu žinot. Į sveikatą. Būt zdaro. Pabandėm pagauti invilus. Pant pušino pirmo liniją. Dabar žinok, mus pagavo 1, 2, 3, 4, atrėti stepėse po visą mepą mus vaikė, na. 5 atrėti dėja. 5 atrėti po visą mepą mus vaikė. O, tai 0 valandą kažką gimdom? Ne, gimdom, na. Nebent su pašokimu kažką. Aš galvoju, aš 15 po... Aš fišio ir gynybą nuimu, nes... Nėra tolko laukti ir nes nieks nepuola. Supratau. Nuimk. Ir aš galvoju, nuimu tą fišerį gynybą. Pilsoną tu imsi ar aš pulti?